Biudžetas yra gana normalus, leidžiantis mums investuoti. Tai būtent 16 metai tai bus dalinai ir investicijų metas, bet dalinai vėl paraiškų teikimas 17 ir 18 metams. Nu, gal kartais ir vėlesniam laikotarpiu, nes tas programavimas yra iki 20 metų. Biudžetas neblogas dėl to, kad papildomai jau šiemet pradės už 400 kW elektros tiltą ateiti pinigai, tai čia yra apie 1 200 000 per metus. Nu, dabar nežinom, ar kas mėnesis tam tinkamos sumos, ar kas ketvirtį, ar kas pusmetį. Tačiau tos lėšos bus panaudojamos investicijoms. Viena iš tų investicijų tai būtent pateikta paraiška ir laukiam dienomis, turėtum žinot, ar mokyklos remonto paraiška praeina, ar jį užtvirtinta bus, dėl to, kad tenais daug daugiau paraiškų buvo pateikta, negu buvo pinigų. Tai būtent ši čia vis tiek, kad taškų daugiau gauti, naudojamės nemaksimalia parama, prašom nemaksimalios paramos 85%, tačiau 75%, tai čia prie kiekvienos investicijos taikysim šitą, kad 25% reikia savo įnašo. Ir turim sutartį, kur jeigu dar būtų užtvirtinta paraiška ir praeitų kelio, apskričiai priklausančio kelio vaitakimi speleliai šitos atkarpos, tai tenais mes turim duoti 1 160 000 zlotų, nu ir norim asfaltuoti bokščius, norim žvyruoti kelius, nu ir viską tai galima padaryti, nu plus žinoma, daugelis investicijų galima bus daryti iš Europos Sąjungos lėšų ir paraiškos bus tam pateikiamos, tačiau keliams tai bus viena galimybė, šiemet teiksim paraišką į maršalo įstaigą, bokščių būtent tam keliui, na ir o kitus kelius reikės į savo lėšų duoti. Ir mūsų biudžetas ir šiems metams ir kitiems metams leidžia investicijoms nu, įsiskolinti, žinoma, ir Europos Sąjungos lėšoms, bet ir savoms investicijoms, kur nebus finansuojamas iš Europos Sąjungos. Ar bus pakankamai lėšų švietimui, kokie didžiausi mūsų mokyklų poreikiai? Yra poreikiai, tai jau minėtas tas Punsko mokyklos remontas, tai čia būtent labai svarbus dalykas. Nu, kai kurių naujovių įvedimas mokyklose, tai būtent čia mes kalbam nu, priemonių, naujoviškų priemonių pirkimas, tačiau čia didesnės bėdos nėra, nes mes irgi iš savo lėšų, bet ir tėvų komiteto lėšos yra tam naudojamos, tai būtent ši čia Vidugirių mokykloje irgi dabar bus mažas remontėlis, tai reiškia dažymas sienų vidury, kai žiemos atostogos artėja. Bet ir čia ir su Lietuvos Respublikos konsulu Seinuose kalbame, gal kažkiek tai galima būtų pagerinti sąlygos nu, Vidugirių sporto aikštelės, tai vienu žodžiu, kai kurios dalykus galima patys mes kaip savivalda padaryti, tačiau nuo krepšinių, kur būtų dirbtinė danga, reikėtų kažkokios tai paramos. Tai šituos dalykus galvojam ir šiemet metams nu, bus matyti, ar dar bus algų pakėlimas, čia priklauso nuo vyriausybės, ką jie planuoja, tai mes dar iki šios dienos nežinom. Nu, ir šitas mokyklos atrodo, kad gerai veiks, svarbu, kad vaikai norėtų mokytis ir gerai daug ko išmoktų, tai tas svarbiausia. O kokios numatytos šiais metais svarbiausios investicijos Punsko valsčiuje? Nu, tai būtent jeigu praeitų paraišką, tai mokyklos remontas. Dabar rengiame paraišką paveldui, tai būtent buities muziejaus remontas, nes jūs irgi galėjot pastebėti, kad tie pastatai irgi jau reikalauja remonto, ypač šaudais dengti stogai, bet kartu į šitą paraišką mes norim įjungti kleboniją, seną kleboniją, jos remontą ir špitolę. Ir žiūrėsim, pateikti paraišką turėtum iki pabaigos vasaro mėnesio, tačiau jau turim ir partnerių Lietuvoje, su kuriais galėtum pateikti paraišką ir Lietuvos Lenkijos programoje. Tai būtent
mokyklos remontas, čia techninės reiškia paraiškos pateikimas, nes buities muziejų ir šitus pastatus greičiausiai, kad pradėtum remontuoti 17 metais, 16 metais Bokščių kelio remontas, asfalto padarymas, tikiuosi, kad ir Peleliuose pavyktų tenais 4 km 200, žvyravimas, dar truputį tvarkymas sklypų prie ežero, Punsko ežero, nes norime tenais irgi, nu, kad tas pležas atrodytų dar geriau, kad galėtų vaikai, nes tie, maudosi praktiškai tie, kurie gerai moka plaukėt, nes šokinėjo nuo liepto, o mes norėtum, kad galima būtų ir įeit. Tai šešia patvarkymas, du butus darom Smalenų mokykloje, dar tiem žmonėms, kurie nu, neturi kur apsigyvendinti, o kadangi Smalenų mokykloje veikia svetainė ir taip galima ir šildom, katilinė yra, tai galvojam, nes jau vienas būtas padarytas, dar du padarysim ir ten dar vietos yra dar sekantiems trims, tai būtent taip norim daryti. Tai gal investicijos maždaug šitos būtų, tačiau dar apie paraiškas noriu pasakyti, nes šiais metais irgi teiksim paraiškas ambulatorijos remontui, čia turim partnerius, čia Lietuva Lenkija programoje turim partnerius Lazdijuose ir paraišką pažiūrėsim, gal šiemet pateiktum parkui. Bet šitas investicijas mes irgi pagal biudžetą ir pagal įsiskolinimo galimybės mes norim daryti paraiškos, kad ir 16 metais, bet darbai 17 ir 18. Tai taip, kad ruošiam techninės dokumentacijas, teikiam, darom po biskio ir man atrodo, kad kai kuriuos dalykus mums pavyks padaryti.